Čia žinių radijas. Įvykiai ir komentarai. Sveiki žinių radijo klausytojai, čia Aušra Jurgauskaitė, laida Įvykiai ir komentarai. Apžvelgsim svarbiausius savaitės įvykius, keliaujant nuo Amerikos, Europos aktualijų link Lietuvos. Absoliučiai viskas, ko gero, yra susiję labiausiai su rinkimais. Kviečiam įsitraukti ir jūs į mūsų diskusiją, skambinti telefonu 852-431-431 arba rašyti komentarus mobiliaja programėle. Nuo mūsų pašnekovai šiandien yra viešų ir šių specialistas įmonės Repsens vadovas Mykolas Katkus. Sveiki. Sveiki. Ir Mykolo Romerio universiteto politologas Vytautas Dumbliauskas. Sveiki. Labą rytą. Tai nuo užsienio temų, pradedant nuo Amerikos prezidentinių debatų, kurie vis dar kaitina atmosferą užsienio spaudoje, ypač visur New York Times nuolat vis dar rašoma apie juos, kurie vyko praėjusią savaitę, ir Baideno pasirodymas vertinamas kaip nekoks buvo, ir tas pasakymas, kad na, tai sukėlė net paniką demokratų sektoriuje. Ir pone Katkau, nuo jūsų pradedant, ar reikia panikuoti tiems demokratams, ar reikia ieškoti jau tikrai kito žmogaus? Nu, iš tikrųjų, tai turbūt pono Baideno debatai patvirtino tai, parodė aiškiai tai, apie ką buvo seniai kalbėta pusę lūpų. Demokratai šis iki yra labai disciplinuoti ir jie beveik blogai nekalba apie savo kandidatą. Taip pasme, partija yra tikrai už jo susitelkusi, bet pusę lūpų seniai buvo kalbėta apie tai, kad Baidenas nelabai sugeba, kaip čia pasakyti, ne visuomet yra visiškai absoliučiai, vadinkim, taip žmogiškai adekvatus. Tai tą viešumą iškėlė keli politikai, keli politologai, Jonas Stewartas, toksai įtakingas televizijos komikas. Bet iki šiol tai buvo labai neigiama ir buvo sakoma, kad vat Baidenas už darų durų, kai jau duos, tai duos. Kai pasakys, tai pasakys. Ir mes visi pamatėm poną Baideną, jisai tiesa sirgo šiek tiek, tas buvo akivaizdumas, pamatėm poną Baideną nelabai, ne visuomet orientuojantis į aplinkoje, ne vis laiką atsakinėjantį klausimus. Atrodantį taip, kaip ir atrodo žmogus, kuriam yra 82 metai ir visi, kas yra turėję vyresnių tėvų ar vyresnių žmonių, puikiai supranta, kaip tas žmogus po truputėlį gesta. Tai yra didelis, geras žmogus, kuris gali susikoncentruoti kartais, bet tai patinka, pavyksta ne visą laiką. Ir tas parodymas, jis buvo labai skausmingas. Nors, taip sakau, negaliu pasakyti, kad niekas to nepranašavo, bet vis dėlto amerikiečiai, demokratai pamatė, kad geriausias jų, vienintelis jų šansas įsigelbėti nuo Donaldo Trumpo yra žmogus, kuris bet kuriai akimirkam gali pablogėti kas nors. Ir tiesąkant, ir dabar vargu, ar tokiam žmogui yra nepavojinga atiduoti šalies likimą. Ir tai turėjo tokios sprogusios bombos įvykį. Ta sprogusi bomba yra turbūt visų pirma tai demokratų rėmėjų. Iš esmės visi didieji demokratų, tokie net artimiausi Baidenui kanalai, nežinau, New York Times'as, The Atlantic, MSNBC ryto laidos vedėjas, kuris yra artimas ponui Baidenui. Kiti žmonės visi viešai paprašė atsistatydinti. Tiesa, demokratų partija už jo susitelkė, tiek Jonas Kleiburnas, įtakingas juodaodis senatorius iš Pietų Karolinos, tiek Barackas Obama. Garsiausiai pasakė, kad Baidenas turi viskas tvarkoje, jis buvo blogų vakarų, nieko nepadarys, viskas tvarkoje. Pataktas yra toksai, kad tas Baideno amžiaus klausimas, kurį demokratai labai ilgą laiką ignoravo su kažkokiu tokiu, kaip čia pasakyti, vos net trumpišku tokiu, kaip rašo šiandien ekonomistas, vos net tokiu trumpišku atsainumu, ignoravo, sakė, nėra. Baidenas amžius net nesvarbu, jisai sumušė vieną kartą, Trumpas sumušė antras iki. Jisai akivaizdu, kad tampa, turėjo, kaip tik šitie debatai turėjo rodyti, kad jisai bus ne pagrindinis klausimas, panašu, kad jis tampa pagrindinis rinkimų klausimas ir tampa nesvarbesniu negu kiti. Ir aišku, įsitikinusių demokratų, tai nuo, nu, kaip čia, tai nepriversiu balsuoti už Donaldą Trumpą, ne už Robertą Kennedy, bet kandidatė, kurie svajoja, gali balsuoti už kandidatą, kuris sugeba reikšti savo mintis eteryje, prieš kandidatą, kuris nesugeba reikšti savo minčių eteryje. Tai kaip jūs galvojat, ar ieškos, ar jau ieško demokratai to kito žmogaus, nes, kaip sakot, yra tie demokratai, kurie stoja už Baideno, ta pati Kamala Harris sako, kad tu taip turėjo ten lėtą startą, bet stiprų finišą savo debatose. Išpilkime kažką labai gero, kad arba žmonėms labiausiai nepatiko Trumpo melai, ar dar, čia visų variantų gali būti. Faktas yra toksai, kad iš esmės tie debatai, kaip čia pasakyti, tie debatai,
jie tiems, kurie buvo įstikinę balsuoti prieš Trumpą, jiems tai nieko nepakeitė. Ir tokių žmonių yra dauguma tarp Bideno rėmėjų, bet kuri atveju, kuri ten polarizacija yra tokia didžiulė, kad turbūt, kaip Trumpas yra kažkada sakęs, jeigu aš nušaučiau žmogų penktojo aveniu, tai mane suimtų, žmonės balsuotų. Čia yra panaši situacija. Ta prasme, Bidenas gali neprakalbėti ir kalbėti per tą Bidenas, per kažkokį tai kalbintuvą, bet jisai vis tiek žmonės, už jį labai daug žmonių vis tiek balsuotų. Bet faktas yra tas, kad vis dėlto rinkimai vyksta dėl žmonių noro ateiti rinkimų dieną, dalies žmonių, kurie nėra pastovi nuolatos balsuojantis. Ir kitas dalykas vyksta dėl rinkimai vyksta, kompanijos vyksta dėl žmonių, kurių yra labai nedaug, kurie gyvena keliose, tose valstijose, apsisprendusiose. Ir dėl tų žmonių balso. Ir tam žmonių balso panašu, kad Bideno toksai pasirodymas, jisai yra, turbūt jisai beveik uždaro, jeigu neuždaro, tai baisiai pasunkina galimybės, plus visiškai yra neaiškiai, jeigu Bideno dabar taip atrodo, koks jisai ateis iki rinkimų laiko. Tai dabar tų kandidatų yra, akivaizdžiausias kandidatas yra Kamala Harris, bet daug kas labai jos nenori, nes tai yra nepopuliaresnė už abudu kandidatus ir sunku pasakyti, kad tai čia kažkaip labai pridėtų ir laiko nėra labai daug. Kiti kandidatai yra truputėlį labiau iš tokios labiau fantastikos sferos, tai yra, jeigu kartais Bidenas sakytų, aš nekandidatuoju, tada jį partijoje bandytų pakeisti rugpjūčio pabaigoje, rugpjūčio mėnesį pakeisti galėtų tiek Kalifornijos gubernatorius Gavinas Newsomas, kuris jau dabar treniravosi kaip Bideno toksai dešinioji ranka ir advokatas. Tiek ta pati Kamala Harris, tiek galbūt tai galėtų būti Gretchen Whitmer, kitos valstijos gubernatorių, arba net Amy Klobuchar, ar dar kažkas panašaus. Bet faktas yra toksai, kad tiek tai būtų labai sudėtinga partija, ir pirmiausia reikia tam, kad pas Bidenas norėtų atsistatydinti, nes jį išimti be jo sutikimo būtų labai labai sudėtinga, nes tai yra kažkaip partijos pilietinis karas gautųsi. Tai manau, kad greičiausiai mes jokio kandidato pasikeitimo nematysim, nes tai yra padaryti labai labai sunku. Aišku, tarp demokratų strategų ir ypatingai rėmėjų panikos yra tikrai labai daug, ir tą gali matyti per visur, visi stengiasi įtikinti, bet Bidenas kol kas sako, na, čia biški nepavyko, truputėlį nesigavo, ką jie kitą kartą bus geriausiai, čia dabar, kaip čia, vėlgi, ekonomai čia labai šmaikščiai rašo, jiems nebūdingai, sakė, tas neseniai Bidenas išleido tokį naują video, tame naujame video Bidenas atrodo gyvas ir sako, na, vyrai, ten mums nepasisekė, panašiai labai kaip Vilniui, vis ten kalbėjo per teleprompterį. Ir kaip sakė Biden, sakė The Economist, jo rėmėjai priėmė tai kaip ženklą, kad kaip artimieji priimtų ženklą iš pagrobėjo, kad jų pagrobtas pilietis vis dar gyvas, proof of life, toksai įrodymas. Kitaip tariant, toks yra raminimas save ir savo draugų, su draugų yra labai daug ir visi labai nori, kad Bideno pasiektų, net ir Lietuva buvo žmonių, sakė, o kas ten buvo blogai su debatais, puikiai viską kalbėjo. Tai tas toksai aklumas ir nematymas realybės, jisai man taip atrodo gali kainuoti šitos rinkimus. Mes turim klausytojo Roberto skambutį, kuris jau kurį laiką laukia ar dar laukia. Sveiki, Robertai. Laukia, sveiki. Taip, prašau, jūsų verdiktas, jūs gal sekėt irgi kažkiek tuos debatus, Bidenas ar Trumpas, kaip jums pasirodė, reikėtų ieškoti demokratams kito žmogaus kandidatuoti į Amerikos prezidentus? Reikėjo jo anksčiau ieškoti, nes dabar, žinot, tai jau beveik gaunasi žiūrų, jau realiai panašui pasityčiojimą į žmogaus, kuris ne visada gali elgtis adekvačiai. Tiesiog galėtų sėdėti namuose rašyti memorus, tiksliau diktuoti. Ir manau, tai būtų garbingesnė karjeros pabaiga, negu dabar šičia yra rizika nebetraukti iki rinkimų. Taip kad, manau, demokratai čia labai labai prametė, bandydami, kad jeigu vieną kartą laimėjo prieš Trumpą, tai ir antrą kartą laimės, tai čia vaikiškai atrodo. Turi jie jaunesnių žmonių, perspektyvesnių ir kur mažesnė rizika, kad tiesiog nemeterį jisai gali nelabai adekvačiai sureaguoti, nelabai adekvačiai sukalbėti ir jau užtenka pasižiūrėti jo vizitai, jo pasisakymai. Tokie trūksta kartais logikos, trūksta testinumo, vieną žodžiu, tiesiog reikia gerbti žmogų tokiam žiūrų sulaukus, o ne grūsti bet kokią kainą į prezidentus. Ačiū Jums labai, klausytojo Roberto skambutis toks. Pone Dumbliauskai, Jūsų vertinimu geriau keisti demokratams kandidatą ar toliau laikytis įsikibus su Bidenu? Aš pirmiausia norėčiau pacituoti mintį kito žmogaus. Ta mintis man labai patiko, jos autorius yra Garis Kasparovas, pasaulio šachmatų čempionas, berods 13-asis ir dabar žinomas Rusijos opozicijos veikėjas, jis pats gyvena Niujorke. Tai dar pavasarį, gal prieš kokią porą mėnesių,
vienoj YouTube laidoj, dažnai ten išplėčiamas interviu, jis pasakė tokius gerus žodžius, kad ir Trumpas, ir Bidenas turėtų rengti debatus senelių globos namuose. Tai čia yra juodas jumoras, nes iš tikrųjų jis tai Gasparas teisus, manau, Trumpas irgi nedaug jaunesnis ir nedaug protingesnis, jeigu taip atvirai kalbant, bet baigiant juokauti, tai yra šiaip liūdna, kad tokia galinga pasaulio valstybė, nuo kurios priklauso daugelio valstybių ir apskritai regionų valstybės, ir tame tarpe ir mūsų pačių, kad tokia valstybė priėjo prie tokio liepto, nežinau, liepto galo, kada politinėme elite neprasimuša normalaus amžiaus, brandaus amžiaus politikai, kada, žodžiu, turėjome rinktis iš dviejų blogybių, amerikiečiai turės rinktis ir tai yra nu, tragedija, atvirai kalbant. O šiaip dėl demokratų partijos elgesio, atsakant jūsų klausimą, tai nepamirškime, kad toj demokratų partijoje matyti yra stiprus arba stipri grupė žmonių, kuriems toksai Bidenas pusiau neįgalus, jis jiems naudingas, tiesiog žmonės už jo nugaros realiai valdys Ameriką, jie planuoja realiai tvarkyti savo reikalus, valdyti Ameriką, ne čia toks man primena, kadangi esu jau vyresnės kartos, tai primena, kada Brežnevas buvo Sovietų Sąjungoj vos gyvas laikomas savo poste, kadangi už jo nugaros didelė grupė žmonių iš esmės valdė Sovietų Sąjungą, jį laikydami kaip tam tikrą, žodžiu, vaizdą, kaip nuotrauką, tai man irgi primena. O dar norėčiau vis dėlto nuo amžiaus nueinant, nuo tų amžiaus problemų nueinant prie jau politinių dalykų, tai Bidenas vis tiek, man taip pažiūrėjau, nekelia žavės, o nes jis yra Obamos politikos tesėjas ir Obamos buvo komandos narys, viceprezidentas ir šia prasme, o Obamai mes turim dėkingi kabutėse būtų už tai, kad išbojojo Rusija, išbojojo Iranas. Ir iš esmės Obamos 8 metai tai buvo tokių, nu, nežinau, klaidų ir tokio naivumo, net nežinau, kaip vadinti. Ir tam tai naivume, tam va, tas Putino režimo išbujojame ir pridėjo ranką ir Bidenas. Jis irgi buvo dalyvis to dalyko. Tai jeigu ne Obamos toksai minkštumas, tai tikrai Putinas nebūtų tapęs to, ko tapo, bet čia jau kaip sako, istorikai pasidarsys. Tai šia prasme liūdna. Dėl Amerikos liūdna, nes Trumpas irgi pilnas visokių keistų vėjų ir tą įtarimų, kad jisai yra pakabintas už kabliuko Rusijos spec tarnybų, kuris ten prisidirbęs Rusijoje, kad jis pinigų gavęs iš Rusijos. Čia daug tokių dalykų, kurie kelia nerimą ir belieka tik tais tikėtis kažkokio, nežinau, šiuo atveju laimingo, gal ir Trumpas pats nedalyvaus. Bet dar ir pabaigsiu mintį, ne vieno girdėjau apžvalgininko, iš kuris domisi Amerika, kad vis dėlto, jeigu demokratai iškeltų gerą kandidatą, kažkokį gubernatorių, ten turi ne vieną gubernatorių, tai pagal tos apžvalgininkus Trumpas pralaimėtų vienareikšmiškai. Vien dėl to, kad jisai, žodžiu, toks, vat, kaip nepritvirtinta patranka, yra toks terminas viešajame administravime, vadyboje, nepritvirtintos patrankos. Apie vadybininkus, kurie nesilaiko taisyklių. Tai šiuo atveju Trumpas yra nepritvirtinta patranka laive, jinai gali pridaryti nesąmonių. Tai šia prasme, bet koks, aš tikiu ir pritariu, kad bet koks demokratų kandidatas, kuris būtų adekvatus, kuris būtų normalaus, brandaus amžiaus, vyras ar moteris, nesvarbu, nes ten yra ir moteris viena, daros Mičigano valstijos gubernatorė, ir laimėtų prieš Trumpą nesunkiai. Ačiū Jums, mes turėsim trumpą pertrauką padaryti, bet čia labai tema ir Petro klausytojo komentaras mūsų programėlėje. Aš tai manau, kad dėl prasto Bideno pasirodymo kaltas yra Putinas. Padarom pertrauką, po jos pratęsim. Įvykiai ir komentarai. Tęsame laidą, viešųjų ryšių specialistas Mykolas Katkus bei politologas Vytautas Dumbliauskas su mumis. Norisi dar apie Trumpą trumpai užbaigti, ar jam tik šauti šampaną dabar belieka?
Trumpas šį kartą vykdė labai tokią disciplinuotą kampaniją, palyginus skirtingai nuo praeito karto, ir tos nepatvirtintos patrankos įspūdis į sveikatą. Nepatvirtintos patrankos įspūdis tikrai yra labai sumažėjęs. Jisai turi dabar tokį štabą žmonių ir programą, ką jisai darys iš karto atėjęs į valdžią, skirtingai nuo praeito karto, kai jisai sakai išgiavo į televizijos areną, kaip naują vaidmenyje ir ten pradėjo kažką daryti. Trumpas turi savo tas pačias problemas, kurias jis turi visą laiką, jisai kars nuo karto susipyksta su kažkuo, tai kas nuo karto kažką įsižeidžia. Pastaruoju metu, tiesą sakant, Trumpas irgi nėra toksai aštrus, kaip jisai buvo 2016 metais, kaip mes esame pratę įmatyti. Jisai yra truputėlį taip pat pavargęs, jisai kartais neužbaigia minčių, jisai kartais irgi, kaip čia pasakyti, nusišneka, kartais kartojasi kaip užburta plokštelė, sakydamas net ir paprastus klausimus. Tai jie visai atvirai, aš manau, kad ir žmonės tiesą sakant, to yra ir pavargę, kuo daugiau mato eterio, to labiau prisimena tos 4 metus ir tas praeitas jo pralaimėjimas jis irgi buvo dėsningas. Žmonės turbūt respublikonų pusėje norėtų, dauguma respublikonų per pirminius rinkimus norėjo kito kandidato negu Trumpas ir tik tai ne vienam kandidatui nepavyko to pasinaudoti. Tai aš manau, kad Trumpas turi tų bėdų, tik tai aišku, jam su Bidenu dabar kandidatuoti yra žymiai geriau, tai yra parankiausias kandidatas šiuo metu jam, jisai viskas vyksta taip, kaip jam atrodo, kad esant teisingai. Ir aš manau, kad jisai turi ir energijos, ir dabar jau nelabai seniai dar įvyko didelis, labai svarbus įvykis, tai pas Trumpą sugrįžo finansiniai rėmėjai, vadovaujami pono Švarcmano, jis yra Blackstone grupės privataus kapitalo kompanijos vadovas, vienas turbūt svarbiausių žmonių Amerikos finansuose, jisai dabar vadovauja pinigų rinkimo pastangoms ir tų pinigų pas pono Trumpo, kurių buvo baisiai mažai, dabar yra labai stipriai padidėję. Atvirai sakant, nu, dabar, kaip čia pasakyti, niekam nepasikeitus, aš nesakau, kad demokratai su Bidenu neturi šansų, tai labai priklausys ir nuo Bideno amžiaus ir nuo lūkesčių, kurias iškels rinkėjai. Ir yra tikrai labai daug dalykų, dėl kurių respublikonai apskritai yra labai nemėgstami daugelių žmonių. Visų pirma, tai yra abortų klausimas, nes aukščiausias teismas, kaip žinom, čia vienas svarbiausių rinkimų įvykių, aukščiausias teismas legalizavo, kaip čia leido valstijoms priimti teisę sprendimus dėl abortų teisių, kas reiškia, kad kai kurios valstijos pradėjo riboti abortus ir tai yra labai nepopuliarus klausimas Amerikoje, jog siejamas visų pirma su Donaldu Trumpu ir su respublikonais. Tai aš nesakau, kad nėra šansų, bet iš esmės tai Bidenas dabar, nu, akivaizdu, kad visa nauja kampanija apie Bideną bus apie Bideną kaip apie vėliavą ir apie kažkokią tai mitą, kad Bidenas už darų durų, tai jau labai yra, jau atžmogis yra, ten dirba sunkiai, nuvaro visus ir ten labai disciplinuotai viską veikia ir panašiai. Tai yra tokios pasakėlės, kurias demokratai bando sakyti, bet žinai, kai žmonės pamatė, yra kaip yra iš tikrųjų, aš manau, kad situacija tokia yra, aš taip čia pasakyti, nu, manau, kad tiesiog ta kampanija, Bideno kampanija, tai šiaip labai turėjo daug problemų, žmonės mano, kad dėl Bideno prarado darbą, kad dėl Bideno jie yra didelė infliacija ir panašiai, ir jie nepripažįsta to ekonomikos nuopelnų, nepriskiria ekonomikos nuopelnų Bidenui ir mano, kad viskas yra kur kas blogiau, negu yra iš tikrųjų, tačiau prieš tos problemos dabar pasinėjo dar viena problema, tai yra, kaip sakė ponas Dubliauskas, kad žmonės jaučiasi, kad kaip Brežnevo laikais valdo kažkas kitas, o ne ponas Bidenas, ir tai nėra labai malonu balsuoti už žmogų ir iš tikrųjų balsuoti už žmonės, kurie yra už nugaryje ir suprasti, kad taip truks artimiausius 4 metus. O ar sakėt Prancūzijos rinkimus, pirmalaikiai rinkimai vyko, Makronas su savo koalicija 3-oje taip. Vietoje kol kas, antras turas dar bus ir ten spręsis, kaip kas daliosis, kaip vertinti tai, kas įvyko, ar čia tiesiog, kai buvo prognozuota, taip ir nutiko? Nu, aš atvirai sakant, nesu kažkoks labai didelis Prancūzijos specialistas, tiesiog matau už bendros informacijos ir skaitau šiek tiek leidinių. Turbūt čia toks, mes matom tokį tam tikrą, nu, kaip čia pasakyti, ilgai besitęsiantį Prancūzijos jaukinimas ir tos Le Pen partijos jaukinimas į Prancūzijos etapą. Mes prisimenam, kad jau ne vieni rinkimai prezidento buvo, kurie buvo laimėti tik dėl to, kad visi susimetė balsuoti prieš Marie Le Pen. Dabar šiuo metu Makronas bando pakartoti antrame ture lygiai tą patį, kitaip tariant, kad viskas, bet ne Le Pen, sujungdamas tokiu būdu ir kairiąsias jėgas ir visas kitas jėgas, ir savo paties partiją, ir respublikonus, bandydamas sujungti prieš, ir aš kol kas panašu, kad lygtai šitas sprendimas turėtų nepavykti. Faktas yra toksai, kad Makronas turbūt padarė vienintelį įmanomą sprendimą, kurį galėjo padaryti, nes jo situacija iki rudens būtų tik tai vėlesnių rinkimų būtų tik tai susikomplikavusi. Kita vertus, manau, kad šansai išgelbėti jam Prancūziją
jie nuo Le Pen vyriausybės yra menki. Klausimas yra, kokia bus ta Le Pen vyriausybė, jeigu tai bus kaip Meloni Italijoje, kurios taip pat labai daug kas bijojo, bet jie dabar yra laikoma viena iš tokių normalių dešiniųjų lyderių, kurie, nu, kaip čia pasakyti, Europoje ir net pačioje Italijoje yra pakankamai pozityviai vertinama, net ir tų žmonių, kurios labai nekentė. Tai galbūt ir Lipendas atsivertimas, nors aišku, jis yra, nu, kaip čia pasakyti, ir dėl santykių su Rusija, ir dėl praeities pareiškimų yra tikrai mažiau tikėtinas, galbūt, kad ir Lipend šiek tiek pasikeis gavusi vykdomąją valdžią. Bet taktas yra toksai, kad Lietuvai abidvi šitos žinios yra baisiai blogos, tiek tas Baideno silpnumas gautinis, tiek Lipend atėjimas rodo, kad Lietuvoje iš tikrųjų mes turėjom stabilų pasaulį, kurio Makronas siuntė prancūzų karius kariauti Ukrainoje prieš kelias savaitės. Ir Amerika vis dėlto, kaip ten, aš visai sutikčiau su ponu Dumbliausku, o Baidenas tikrai buvo daug ryštingesnės užsienio politikos atstovas negu ponas Obama. Jo tikrai, kaip čia pasakyti, tikrai daug sprendimų buvo galbūt ir ne visą laiką savalaikiai, bet tikrai buvo pakankamai tvirti ir vertybiškai sistemingi. Tai Baideno pakeitimas į Trumpą, nu, jisai tikrai, kaip čia pasakyti, jisai mažų mažiausiai mus kelia labai didelį išgąstį Lietuvoje. Tai aš manau, kad šitie du įvykiai, tiek Amerikos rinkimai, tiek Prancūzijos rinkimai yra labai svarbus Lietuvai, nes jie būtų gali perbraižyti taip, kaip mes suprantame, taip, kaip mes suprantame savo sąjungininkus, ir tie sąjungininkai supranta save artimiausiams 5-6 metams. Taip, o mes turėsim netrukus padaryti žinių pertrauką ir ten jau persikelsim kalbėti apie Lietuvą, daugiau su politologu Vytautu Dumbliausku. Ačiū labai viešųjų ryšių specialistui Mykolui Katkui, kad prisijungė ir buvo su mumis šį pusvalandį. Na, o dabar išsiskiriam trumpai pertraukai. Įvykiai ir komentarai. Tęsiame laidą, įvykiai ir komentarai, aptariam Amerikos debatus, kurie vis dar kaitina užsienio žiniasklaidą, ypač aptarinėjama, ką čia toliau turėtų daryti demokratai, reikėtų kažko pakeisti Baideną. Mykolas Katkus su mumis buvo dar pirmąjį laidos pusvalandį, o tęsiam laidą su politologu Vytautu Dumbliausku ir neriam labiau į Lietuvos klausimus susijusius su mumis. Eurokomisaro reikalai čia vis irgi kaitina mūsų žiniasklaidą, bet prie jų prieisim netrukus. Aš norėčiau dar galbūt bendresnio jūsų žvilgsnio į europinius postus, nes jau sutarė galutinai Europos Sąjungos lyderiai, kad Ursula von der Leyen bus Europos komisijos pirmininkė vėl siūloma, nes dar reikės dėl jos balsuoti ir Europos parlamente, o pas mus, kol čia tęsiasi tos intrigos dėl Eurokomisaro posto, Estija džiaugiasi, kad jų premjerai Kai Kalas atiteko Josepo Borelio vieta, ji taps bendrijos užsienio politikos vadove ir ji priklauso Europos liberalų politiniai šeimai, jau girdim tuos aiškinimus, kad na ir ne dešinieji turėjo jau gauti tuomet tokį postą, tai čia toks kaip ir paaiškinimas būna. Ir ar čia mums tenka pripažinti, kad Estija jau čia mus tikrai aplenkė, reikia labiau džiaugtis, kad na štai Baltijos valstybėms vis tik tai yra toks postas skiriamas? Ne, tai čia aišku, pirmiausia, tai Baltijos valstybėm, čia nereikia atsiriboti nuo to mūsų, sakykime, Landsbergio keiso atvejo, nes iš tikrųjų toks keisas man toks, nežinau, šiaip žiūrint iš plačiau, tai Gabrielis Landsbergis už jokius nuopelnus tapo pirmininkų partijos, kad tas 2015 metais, dabar aš nematau jo ypatingų nuopelnų, kad jisai galėtų būti atstovų Europos komisijoje. Nežinau, čia toks kažkoks noras iš konservatorių partijos būtent triukš stumti savo žmogų ir būtent tokią pavardę kažkoje kaip jėga, o gal nori atsikratyti jo, bet tas atsikratymas labai jau toks keistas, atvirai kalbant. Tai aš manyčiau, kad čia yra tokia mūsų smėlio dėžės problemos. Aš manau tikrai, kad yra daug vertesnių kandidatų, žmonių, kurie galėtų būti eurokomisarais. Ir čia tas klausimas įsispręs. Nu, panašu, kad Gabrielis Landsbergis nepateks, nes Nausėdos komanda ir pas Nausėdą jį pasakęs garsiai, kad jis mato geresnių kandidatų ir čia matyt, ta dalykas įsispręs. Jeigu dar galima, aš truputį replikuočiau, gaila pono Katkaus nėra, bet jisai prieš vat, žinias išeidamas iš studijos, iš eterio, paminėjau ten kažką labai gražaus apie Baideną, kad jis nebūtinai Obamos teisėjas, tai tiesiog noriu priminti,
radio klausytom ir pačiam ponui Katkui, kad 22 metais vasario mėnesį Amerika ir Europa buvo jau Ukrainą atidavę Rusijai. Baidenas siuntė Zelenskį lėktuvą pabėgti ir iš esmės tik ties ukrainiečių didvyriškos gynybos dėka atsipeikė Europą ir Ameriką ir paskui pradėjo šaukšteliais pagalbą teikti, arbatiniais šaukšteliais. Tai čia Baidenas dar, manau, istorikai vertins jo tą neryštingumą ir manau, kad dėl jo būtent Putinas pradėjo tą karą, nes pamatė, kad Baidenas silpnas, neryštingas, pasenęs, apsenęs ir taip toliau. Tai tiek norėjau replikuoti, laukiu klausimų. Taip, bet grįžtant tada prie eurokomisaro klausimams, tai kad kaus nebėra, negalim pratęsti šitos diskusijos, nors šiaip ir klausytojai užsivedę rašo čia visokių komentarų, kodėl ne Blinkenas, kaip suprantu, vietoj Baideną turi omeny ir panašiai, bet eurokomisaro dalykai ir jūs čia užsiminėte, kad ir Nausėda nelabai gal nori Landsbergio kaip eurokomisaro. Bet matom, kad nelabai nori galbūt ir koalicijos partneriai, liberalas Eugenijus Gentvilas sako, net ir nebalsuotų už jo kandidatūrą Seime, kaip čia taip paaiškinti koalicijoje, atrodo, nebus irgi lengva įtikinti, kas turėtų būti tauro komisaru. Aš manau, čia yra asmenybės dalykai, psichikos dalykai. Jeigu Gentvilas, Eugenijus Gentvilas, nu, tikrai jisai patyręs, jis lapinas toks politikoje, vienas iš labiausiai patyrusių mūsų politikų, sakykime, Kubilius, Gentvilas, Kirkilas Amžinatilis, buvo toks irgi gudrus patyręs politikas. Tai jeigu Gentvilas viešai į eterį pasakė, kad pirmą kartą per 8 metus sulaukė Gabrieliaus Landsbergio skambučio, Tai komentarai, manau, nereikalingi. Tai aiškiai, Gabrielis niekada neskambino savo koalicijos partnerių vienam iš lyderių. Nu, iš esmės, Gentvilas yra, mano galva, nu, bent jau mažiausiai antras žmogus, suformuoja antras, o realiai gal ir pirmas liberalų sąjūdyje. Jis tikras yra liberalų sąjūdžio lyderis. Tai, sakykime, Gabrieliaus Landsbergio matyt asmenybė, jie iškoti iki priežasčių. Nu, vaikinai apsisuko galva, kai kartoju, jisai 15 metais už nieką tapo, be jokių nuopilnų, tapo partijos pirmininku, vien dėl pavardės, čia toks feudalizmas grinai. Paveldė, žodžiu, pagal pavardę. Tai kai jisai už nieką tapo taip pirmininku, pasijuto save, jis tave laiko tokį europinio lygio politiku, o Gentvilas mato tą Gabrieliaus Landsbergio, kaip sakoma, tikrą įveidą ir aš tikiu, kad jis nebalsuos. Nes iš tikrųjų koalicijos partneriai, nu, kodėl jie turi norėti Landsbergį matyti Europos komisaro poste. Šitį konservatoriai nori, manau, ir tai ne visi, manau, nori, nes ten irgi ten mat, yra trintis, yra grupuotė, Landsbergio grupuotė, dabar žiūrėkit, kiek yra partijos patyrusių žmonių, negavo vien mandačių, ten vyksta kova dėl būvio, dėl postų, dėl išlikimo politikoje, tai ten manau, kad ir Landsbergis turi priešų ir savo partijoje pakankamai daug. Tai šia prasme, čia tiesiog yra normali, sakyčiau, normali politika, normalios politinės ambicijos, tik tai šiuo atveju visa problema, kad Gabrielis nenusipelnęs tų nuopilnų, kuriuo šia jam bando priskirti. Tuo metu savaitgalį konservatorių vyko kandidatų į Seimą reitingavimas ir čia matom pirmoje vietoje yra Laurynas Kasčiūnas išreitinguotas. Na, aišku, dar nereitinguojami buvo Ingrida Šimonytė ir Gabrielius Landsbergis, jie turėtų gauti pirmą ir antrą numerį iš to, ką aiškino jie ir antras po Kasčiūno pagal tą reitinguojamą sąrašą, antra Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė, trečias Mindaugas Lingė ir netaip toli nuo jų per kelias vietas dar yra ir Monika Navickienė. Reitingavimo rezultatus dar turės partija galutinai pasitvirtinti, bet vis tik Navickienės išreitingavimas, panašu, kad yra to pasitikėjimo partijoje arba jos remėjai, kurie registravosi reitinguoti gretose. Kaip jūs taip aiškintumėt ir kaip manote, ar tai duoda ženklą konservatoriams, kad jie tikrai gali laikyti ją vos ne gal ir pirmame dešimtuke? Čia man toks jausmas, kad yra didžiulis partijos narių nenoras prarasti Moniką Navickienę kaip savo vieną iš lyderių. Jinai tikrai graži, protinga moteris, turinti visus duomenis politiko profesijai, politiko karjerai. Ir taip susmovė, čia galbūt vyras labiau, sakykim, kaltas jos vyras su savo verslu.
bet jinai, nu, jinai turėjo, kaip politikė, nu, bent jau turėjo žinoti Vėsaitės istoriją. Vėsaitė tik nuskrido į Kazakstaną dar su kažkokiu verslininku lėktuvu ir pratėrėjo postą. O čia lipo su vaikais, ten dvi savaitės ar savaitę gyveno, neaišku, kiek sąskaitų. Tai čia, nu, čia šitoks, nu, nežinau, naivumas kažkoks vaikiškas, kaip galima politikoje taip elgtis vaikiškai naiviai. Tai, bet vis tiek, matyt, partija nenori jos prarasti, nes, nu, neturi lyderių. Konservatoriai, jų tragedija yra ta, kad, nu, vat, Laurynas Kasčiūnas auga. Daug dieviams sėkmės, sveikatos, tikrai vienas lyderių ir ateityje bus, ir tikrai bus geresnis lyderis negu dabartiniai lyderiai. Tai šia prasme, aš manau, kad tik tiek. Suklydo žmogus, visi mes klystame, čia žmogiška klysti. Ir galbūt partija tiesiog nenori labai žiauriai nubausti už tokią klaidą, kuri, aišku, buvo vaikiška, primityvi, naivi ir sunkiai suvokiama. Bet matyt, nenori bausti ir aš savotiškai suprantu partijos narius, kurie nori Moniką Navickienę toliau matyti politikoje. Valstiečiai irgi štai pristatė, kas ves jų sąrašą. Europarlamentaras į Europos parlamentą išrinktas Aurelijus Veryga, pats Karbauskis nedalyvaus Seimo rinkimuose, sakė, kad bus rinkimų štabo vadovas, todėl negali kandidatuoti. Geras pasirinkimas valstiečiams yra Veryga ir kaip suprasti tada Karbauskio įmą? Ne, tai Karbauskį aš visiškai suprantu. Karbauskis yra, nu, supraskime, jisai stambiausias Lietuvos žemvaldys. Ir jam dabar užsimti tokiais niekais, kaip eiti į Seimą, būti nariu Seimo, tai, nu, čia jam, nu, man Seimo nario postas yra vertybė, aš eičiau mielai, o jam tai yra, nu, jisai buvęs su Seimo nariu ne kartą ir atsisakė to mandato. Tai man labiau stebina Verygos elgesys. Veryga buvo apdovanotas Europos parlamento nario postu už tai, kad atsisakė kandidatuoti. Ir dabar jisai ves sąrašą. Dabar klausimas, ar jisai atsisakys, ko jisai paskui atsisakys po Seimo rinkimo, ar Seimo nario mandato, ar Europos parlamento nario mandato. Tai jeigu jis atsisakys Europos parlamento nario, tai jis bus apgavęs rinkėjus, ir jeigu atsisakys Seimo nario mandato po Seimo rinkimo, vėlgi bus apgavęs rinkėjus. Bet tai gali net nebūti pirmas kartas, kaip sakoma, visi pirštų baksnoja jo tą sprendimą pasitraukti ir iš prezidento rinkimų kovos, kai valstiečiai parėmė Karbauskį. Nu, bet tada jis savotiškai nieko neapgavo, nes dalyvavo rinkimuose. Jis vis tiek savotiškai, nu, vis tiek, jisai buvo kandidatas, atsitraukė, nedalyvavo, jis, kai, sakykim, būtų apgavęs, jis būtų dalyvavęs ir laimėjęs prezidento postą, ar būtų atsisakęs to postą, nu, čia, leiskite man pajokauti. Bet tai čia toksai, aš suprantu Karbauskį, jiems yra problema, jie neturi vėlgi lyderių, jie neturi ką iškelti, jie turėjo Skvernelį. Kažkada valstiečiai kaip ryškų lyderį, o dabar neturi. Veryga ryškiausias žmogus, tai čia yra partijos savotiškai, nu, liūdesys, kad daugiau nėra žmonių, bet kas belieka Karbauskis. O Karbauskis yra šachmatininkas, kuris žaidžia figūromis. Jis pats nenori būti figūra, viena iš figūrų. O Veryga yra figūra, kurią dėlioja Karbauskis. Ir tiesiog, nu, nepamirškim, Karbauskis yra pakankamai gabus ir talentingas žaidėjas politikoje. Ta valstiečių partija ir padarė į parlamentinę partiją 16 metais, kuri šiaip buvo, niekada nepatekdavo į parlamentą, ten tik Prūskinės dėka kartą pateko kažkuriais metais prieš 20 metų. O šiaip buvo tokia beviltiška provincijos partija. Ir vat Karbauskis, turim pripažinti, jisai ją padarė parlamentinę partiją ir ta valstiečiai dabar vėlgi kaip partija, jinai, matau, ir vėl pateks į parlamentą. Šių metų rinkimuose, taip spėjau, kad tikrai 5% peržengs, tai Karbauskis žaidė, bet vat tas, man labiausia stebina Verygos sutikimas, nu, Europos parlamento nario mandatas, tai yra, aš ten paskaičiavau, su visais moderuotpinigais, tai maždaug per tą kadenciją 5 metų jis uždirbs apie 700 tūkstančių eurų. Europos parlamento narys. Atlyginimo bus beveik 1 milijoną ir plus ten tie komandiruotpinigiai 350 eurų į dieną, kai vyksta posėdžiai. Nu, čia yra fantastiški pinigai. Bet kokiam politikui, bet kokiam net ir verslininkui, tokiam vidutiniam verslininkui uždirbti per 5 metus 700 tūkstančių eurų, tai yra, nu, žodžiu, fantastika. Tai nežinau, jeigu Veryga atsisakys tokio, žodžiu,
apdovanojimų, tai man būtų labai keista, nes tikrai valstiečiai nelaimės labai daug mandatų, nu, tiek, kad galėtų būti ministrų pirmininką turėti. Šiaip Veryga pasakys, kad tu tiktų būti ministrų pirmininku, bet jie tikrai nebus pirmoji pagal mandatus partija, tai joks postas nesišviečia ministro pirmininko, tai ką Veryga darys šiuo atveju. Skau, Karbauskį suprantu, jisai žaidžia, dėlioja figūras, Verygos šiek tiek o taip stebiuosi, kad Veryga leidžia tai būti dėliojamas, kaip sako marionetė. O mūsų klausytojų klausia, kaip dėl Vėgėlės iš tikrųjų buvo juk tie gandai, kad Vėgėlė eis su valstiečiais į Seimą, kol kas tų sprendimų nėra, nors Karbauskis sako, kad vis dar kalbasi su juo, tačiau na, kažkokių tokių sprendimų vis dar negirdim, kaip jūs galvojat, kuo čia baigsis? Ne, aš pirmiausia manau, kad galbūt Vėgėlė per daug save aukštai vertino, jo kaina, mano, kritus yra rinkoje, politinėje rinkoje, nes jisai nepateko į antrą turą. Jis būtų patekęs į antrą turą prezidento rinkimų, tada būtų jo kaina aukštesnė. O jos kaip Paulauskas kažko pralaimėjo Adamkui prieš daug metų ir jis tada įkūrė partiją ir žodžiu, įėjo į politiką, nors prieš tai buvo prokuroras, visai, žodžiu, nepolitinė figūra buvo valstybės tarnautojas karjeros. Tai Vėgėlėjų, jo kaina nukrito, jis matyt, užsiprašė per daug, o Karbauskis vėlgi skaičiuoja. Ar jam verta, žodžiu, ir galų gale, nu, Vėgėlė, pavyzdžiui, paprašė, kiek iš spaudos, tai viską sakau, ką skaičiau viešoj spaudoj, kad jis paprašė Seimo pirmininko posto, nu, tiksliau norėtų, jis nenorėtų būti Lin nariu Seimo pirmininko, bet tai Seimo pirmininko posto gauna patį, laimėjusi antrą vietą pagal mandatų skaičių, valstiečiai tikrai negali garantuoti, kad jie laimės, užims antrą vietą pagal mandatų, negali garantuoti Vėgėlį Seimo pirmininko posto. Tai čia toks matyt, įvyko, nu, kaip turgui, nu, kaina per aukšta, pirkėjas šiuo atveju Karbauskis, pirkėjas pasvarstė ir atsisakė. Tai Vėgėlė, nežinau, jisai matyt, nori į politiką eiti, sunku suprasti, šiaip advokatas, profesorius universiteto, pakankamai veiklos turi, bet tai čia jo sprendimas, bet Karbauskis suprantu, Karbauskis vėlgi, matyt, nusivylė gal šiek tiek, gal pamatė per aukštus reikalavimus Vėgėlės ir atsisakė, ir manau, kad jau čia tos derybos baigtos, mano manimu, bet čia aišku, galbūt kada atsinaujinti laiko dar yra į rinkimą. Darbo partija irgi galvoja, ką daryti, galvoja, gal reikia į parlamentą žengti formuojant koaliciją su kitomis politinėmis jėgomis. Kaip žinom, dabar sudėtingoj situacijoje yra partija su laikinu pirmininku, subirėjusi frakcija Seime ir visa kita. Jūsų prognozė, ar tai yra išsigelbėjimas dar vienas galimas darbo partijai, ar jau reikėtų pamiršti Seimą? Tai manau, čia natūrali pabaiga vieno žmogaus, vieno lyderio partijos, tokių mes turėjome ir daugiau, nu, vėl tas pats priminsiu, Paulauskas Artūras buvo, iš esmės, Naujoji sąjunga buvo vieno lyderio partija, ir kai Paulausko reitingai nukrito, asmeniniai reitingai, ir ta partija jau 2008 metais nepateko į Seimą, tai čia darbo partija dar ryškesnis pavyzdys vieno lyderio. Tas pats bus ir su demokratų sąjunga vardan Lietuvos, Skvernelio, iš esmės, be Skvernelio ta partija yra mažai ko verta, jos kaina labai maža. Tas pats, manau, bus ir su Karbauskio valstiečiais. Čia yra tiesiog vieno lyderio partijos ir kai lyderis arba šiuo atveju arba pasitraukia, arba dar kažkas atsitinka, arba šiaip nukrenta reitingai, tai ta partija natūraliai numiršta. Mes iš esmės tokių vat, ne vieno lyderio partijų turim nedaug, tai turim Tėvynės sąjungą, turim socialdemokratus ir liberalų sąjūdį, o visos kitos yra remiasi vieno lyderio, jas kaip vėliava, kaip tam tikras, žodžiu, ženklas prekinis, o tas ženklas, jeigu jau subliūkšta, jo vertė arba jos spalvos, kaip sako, nublanksta, ir ta partija natūraliai miršta. Tai čia nieko nuostabaus, darbo partija, man atrodo, viskas jau jinai turėtų surengti atsisveikinimo suvažiavimą kažkokį, pabalevoti gerai ir išsiskirstyti. Klausytojas Mantas dar čia kaip tik klausia, čia jau pabaigai. Klausimas dėl Nemuno Aušros, kiek mandatų ponas Dumbliauskas prognozuotų, ar tai nebus viena pagrindinių partijų po rinkimų? Ar čia irgi jūs sakytumėt vieno lyderio partiją, Remigijus Žemaitaitis ir tiek, nors dar Širinskė neprisijungė?
Bet tas, taip, čia gali būti ne vieno lyderio, bet tas lyderis ant bangos, dabar jis įkylanti žvaigždė. Čia svarbiausia. Ir ta Žemaitaičio fenomenas, aš tikrai vat, balandžio mėnesį buvau, turėjau paskaitų Kelmės ir Plungės rajonuose, tai įsižiojau, kaip jisai populiarus, ir ta Nemuno Aušra kaip populiari, ir tokie nu, žmonės, ten, kuriems skaičiau, tai buvo visi su aukštuoju išsilavinimu, ir taip man, sakykim, nu, ne šiaip, kad ten publika, kurią galima kažkaip gundyti, tai žodžiu, nustebau, bet į kitą vertus, nepamirškime, kad visi tokie dalykai, kaip ta pati Marie Le Pen Prancūzijoje, Žemaitaitis pas mus, tai yra reakcija į valdančiųjų veiksmus. Žemaitaitis tai yra Tėvynės sąjungos veiklos padarinys. Ir mes turim dėkoti, kabutėse, dėkoti Tėvynės sąjungai, kad jie savo tokio elgesiu sukėlė nepasitenkinimą. Nu, iš tikrųjų, daug nepatenkintų žmonių. Reikia labai Tėvynės sąjungai pagalvot, ką kaip jie mergtis toliau, nes tai yra bet kokiu atveju. Trumpas yra reakcija į Obamos skystumą, menkumą, kaip politiko. Ir, žodžiu, čia pavyzdžių galima daug. Tiesiog yra veiksmas ir būna to veiksmas. Tai Žemaitaitis dabar ant bangos. Aišku, jisai irgi bus vieno lyderio partija, irgi jie neturi žmonių. Žemaitaitis iškiausiai žvaigždė, bet tai dar ta vieno lyderio partija gali dar kelias kadencijas eime būti. Tai šiaip prasme aš nenustepčiau, jeigu Žemaitaitis užimtų antrą vietą pagal mandatus po socialdemokratų. Šiaip manyčiau, kad socialdemokratai turėtų pirmą vietą pagal mandatus, jiems tektų ministro pirmininko postas, kurio taip nenori ponia Vilija, o tada antroje vietoje turėsim Seimo pirmininką Remigijų Žemaitaitį. Žodžiu, bus visai įdomu. Ačiū Jums labai, kad prisijungėt, Mykolo Romerio universiteto politologas Vytautas Dumbliauskas. Na, o plačiau apie tai, kaip gali atrodyti Seimo rinkimai, ar jie bus įdomus, klausykit laidoje dienos klausimas. 13:05 mačiau kolegė Jonė Saligaitė planuoja daryti būtent šią temą. Ačiū visiems, kas buvot kartu šiandien su laida Įvykiai ir komentarai. Prie mikrofono dirbu aš Aušra Jurgauskaitė. Gražios likusius dienos. Įvykiai ir komentarai.